Sveiki, mano vardas Lina. Aš esu trakietė. Šį miestą pažįstu įvairiais aspektais. Ir kaip vietos gyventoja, ir kaip mokslininkė, kuri tyrinėja šitos trakus jau bene dešimtmetį. Noriu parodyti jums įdomų ir be galo gražų dalyką, kuris reprezentuoja Lietuvą. O dabar kviečiu užeiti, pamatyti viską savo akimis. Esame švenčiausiosios mergelės Marijos apsilankimo bažnyčioje. Ir šitoj bažnyčioj yra Lietuvos istorijoje bene svarbiausias Marijos atvaizdas. Gerbimo atvaizdų Lietuvoje yra daug, bet štai šitas vienintelis turi tokį titulą kaip Lietuvos globėja. Šis paveikslas ypatingas tuo, kad tai buvo valstybinio pamaldumo vieta. Čia atvykdavo melstis didikai, aristokratai, vyskupai ir patys valdovai. Prašydavo pagalbos mūšiuose, kovose su priešais, prašydavo, kad pasveiktų valdovas ir panašiai. Masės žmonių taip pat traukdavo ir norėdami patirti malonę išgyjimo. Nes šita Marija turi ir kitą titulą, tai ligonių užtarėja. Ir aplinkje matome daugybę votų, tai tokios sidabrinės plokštelės, kurios simbolizuoja žmonių, išreiškia žmonių padėką už gausybę išgyjimų. Įdomi šito paveikslo atsiradimo istorija. Jo nugarinėje dalyje yra užrašyta legenda, esą jį Vytautui didžiajam krikšto proga padovanojo Bizantijos imperatorius. Įdomu tai, kad legenda netitinka tikrovės. Paveikslas yra gerokai jaunesnis, jis datuojamas 17 amžiumi. Tyrimai parodė, kad jis yra pertapytas iš itališkos Madonas, iš paveikslo padarant ikoną. Prieš 300 metų, 1718-aisiais, šita Dievo motina buvo vainikuota popiežiaus atsiųstomis karūnomis. Ir tai buvo didelis įvertinimas. Europoje tai buvo antrasis toks karūnuotas paveikslas už Romos ribų. Pirmasis tai Čenstakavos Dievo motina. Na, ir antrasis yra Trakų Dievo motina, kuri karūnuojant paskelbta būtent Lietuvos didžiosios kunigaikštystės globėja. Tai yra tiesioginė šalies valdovė. Nuo 13 amžiaus Lietuvos didžioji kunigaikštystė kovojo su greta jos įsikūrusiu kryžiuočių ordinu. Ilgos kovos paskatino susimastyti dėl ateities. Teko rinktis, ar likti prie seno tikėjimo, ar vis tik krikštytis ir žengti kitų civilizacijos keliu. Tai vienas tų pilių statytojų, kunigaikštis Vytautas, padarė tą pasirinkimą, jis pakrikštijo Lietuvą. Ir krikštydamas Lietuvą pradėjo steigti bažnyčias, kurti jas. Trakose irgi yra viena iš pirmųjų Lietuvoje statytų bažnyčių, Vytauto didžiojo. Ji yra ne ką mažiau įdomus objektas negu pačios pilis, nors dažniau traukia ne turistus, o maldininkus. Nors turėtų būti įdomu taip pat ir turistams dėl meno dalykų, kuriuos čia galima pamatyti. Šitai bažnyčiai mes galim rasti seniausias Lietuvoje freskas, tai yra sienų tapybos fragmentus, kurie iliustruoja įdomų laikotarpį 15 amžiaus pradžioje, kai bažnyčia iš išorės atrodė kaip gotikinė šventovė, kaip vakarietiška bažnyčia, o iš vidaus jinai atrodė panašesnė į rytų krikščionybės bažnyčią.
Per 600 metų šita bažnyčia nebuvo uždaryta, nebuvo pakeista jos paskirtis. Tai visą laiką buvo katalikų šventovė ir visą laiką traukė piligrimus ir maldininkus. Ir įvertindamas popiežius Pranciškus suteikė šiai bažnyčiai bazilikos titulą. Kviečiu aplankyti Trakus, užeiti į Trakų bažnyčią ir patiems patirti malonę nuo Trakų Dievo Motinos atvaizdo. Taip pat patirti estetinį malonumą, nes tai yra vienas gražiausių Lietuvos paveikslų. Jeigu sugalvosite keliauti vienas, jums padės atsisiųsta programėlė Vilniaus piligrimas. Malonai laukiame.